mes pradedame savo šventę. Noriu palinkėti jums visiems ko geriausios nuotaikos, geros šventės, sveikatos, stiprybės ir gerų, ilgų, čia jau miestui, gyvenimo metų. Dar yra laiko pagalvot, gal į aną pusę. Susirinkome parodyti tai, ką padarėme per metus laiko. Malonu matyti didelį senbuvių ratą, malonu matyti naujai atsiradusius veidus ir naujai be abejo atsiradusias įmonės, kurios atsirado rinkos ekonomikos jau terpė ir tikiuosi, kad jos vystysis.
Ir šiandien Lietuvos kultūros istorija neįsivaizduojama be Broniaus Babkausko, Donato Banionio, Vaclovo Blėdžio, Gedimino Karkos, Stepo Kosmausko, Algimanto Masiulio, Dalios Melėnaitės, Eugenijos Šulgaitės, Kazio Vitkaus, Reginos Danavičiūtės, kitų aktorių, miltinių mokinių, kūrusių Panevėžio ir Lietuvos šlovę. Kodėl aš miesto šventėje tiek daug dėmesio skiriu Panevėžio teatrui? Todėl, kad teatras yra šio šviesą skleidžiančios miesto simbolis. Todėl, kad miltinis ir jo teatras Panevėžiui padovanojo ypatingą aurą, kurią ir šiandien jauti atvykęs į šį miestą. Tik tokia aura spinduliuojantis miestas ir jo žmonės gali surengti tokio masto ir tokio lygio savo šventę.